Sveiki, gerbėmėjai. 9.2024 metų diena ir 9 mūsų susitikimas. Vasario 16 koncerto metu prie manęs priėjo vienas patronų, sako, man čia patinka jūsų pašnekesiai, bet ar galėtumėt kartais įvelti ką nors apie save, apie savo patirtis kare? Galima. Maždaug šiuo metu, 2005 metais, iš Neapolio pakilo lėktuvas, nusileido Bagdade. Ernestą iš karto permetė į čia, Rustamaja karo akademijos, aš dar pasilikau žaliojoj zonai. Žaliojoj zona, iš tikrųjų žalia. Palmės, šviesos, Sadamo rūmai, valgykla nuostabi. Tik tai vienos mergaitės trūksta tos. Šahrazado vieni. Tik tai jos, bet trūksta su vienu majoru vienam konteineryje gyvenam ir turėtų naktį.